Tai šiandien aš nusprendžiau sužinoti, kokie yra YouTuberių kompiuteriai ir juos subildinti šitame žaidime. Užsuk į Zeb Hosting, čia gali rinktis iš daugiau nei 100 žaidimų hostingų, tarp kurių Minecraft serverio kaina prasideda nuo 2,76 €. Viską susikonfigūruok pagal tai, ko tau reikia, ir baigta, teliko panaudoti nuolaidos kodą Mantas ir gauti 20% nuolaidą. Na, o jeigu vis tiek kils problemų, drąsiai kreipkis, nes pagalba dirba visą parą. Ačiū Zeb Hosting, kad remia šį video. Tai manau, galim pradėti nuo L2 Republic kompiuterių, kuris iš tiesų yra žvėriškas. Ir jeigu surinksim 2000 laikų, tikrai padarysiu antrą dalį. Jo dėžė yra NZXT H500, štai tokia dėžė. Bam, išimam čia. Ir galim dėti motininę. Jo motininė yra MSI X570 Unify. Galima greitai įdėti ir ją. Procesorius yra Ryzen 9 5950X. Ir kaip matot, bet kokio procesoriaus tu neįdėsi, reikia žiūrėti pagal motininį soketą. Motininiai soketas yra AM4, todėl viskas šiandien stinka ir galima įdėti procesorių tai va čia. Bet šitas žaidimas realiai puikus yra tiem, kas nemoka dėliauti kompiuterių ir gali šiandien išmokti, nes čia yra viskas kaip realiam gyvenime, procesorius čia dedasi, plus yra labai daug dalių, kaip Ryzen, kaip Corsair ir panašiai, daug visokų firmų, kurios yra realiam gyvenime. RAM'ų jis turi 32 GB šviečiančių, 4 lasdeles po 8 GB. RAM'ą įdedas iš tai čia, reikia atlenkti iš abiejų pusių ir galima sudėti. Ir jeigu dedate RAM'us, jeigu norite pirkti RAM'us ar kažką panašaus, tai geriausia dėti vienos rūšies RAM'us ir nemaišyti su kitais, vieno greičio RAM'us, tada viskas veiks daug geriau ir daug sklandžiau. Pam, viskas. Kol kas kompas, man atrodo, jau brangesnis negu mano. Jo, jūs pažiūrėkite, 2000 dolerių. SSD, jis turi M.U SSD, kuris dedasi čia. Jis turi 1 TB SSD M.U, kuri nėra pigi, bet užtat yra žiauriai greita ir jam tikriausia krauno žaidimus ir viską žiauriai greitai. Aišku, išskyrus GTA. Ir taip pat turi 1 TB HDD, ką manau ir jūs visi turi tokį diską. Jis aišku yra lėtesnis, bet jis yra ir pigesnis. Geriausia, aš manau, turėti ir HDD, ir SSD. HDD biškį sunkiau prijungt negu M.U SSD, nes M.U tiesiog įsistato į motininę ir viskas. Aišku, kai kurios motininės neturi tokių lizdų, bet jau čia manau senesnis. Gerai, dedam pastos, termo pastos, nedantų pastos ir galima tada dėti aušintuvą. Jo aušintuvas yra toks, tai yra vandens aušintuvas. Nežinau, aš bijočiau dėti vandens aušintuvą, nes aš tiesiog nemoku su kompais dar elgtis. Viena iš priežasčių, kodėl aš darau šitą video, yra nes noriu ir pats išmokti su kompais šiek tiek daugiau. Jeigu šitas aušintuvas pradėtų leist vandenį, būtų nelabai gerai jūsų vaizdo plokštė ir kito, manau, dalim. Jo vaizdo plokštė yra štai tokia. Jūs pažiūrėkit. Okay, vaizdo plokštė, kad įdėti reikia išimti šituos, nes kitaip jinai neįsidės tiesiog. Bet čia kažkas trukdo dar. Okei, pagaliau telpa ir jūs tik pažiūrėkit, kokio jinai dydžio yra. Jinai visą kompą užima. Ir net keista, kad jo maitinimo blokas yra tik tai 700 W. Nežinau, nesidomės, bet atrodo, kad tokia vaizdo plokštė turėtų imti daugiau vatų ryti. Bet jeigu užtenka, vadinasi, užtenka. Ir man atrodo, aš sudėjau visą kompą. Liko sujungti tik laidus, bet čia, kaip matot, viską parodo, kur ir ką jungti. Ta vaizdo plokštė turi 3x8 spinus, man atrodo, jungtis, kas yra irgi tikrai daug. Visas jas sujungsim į maitinimo bloką. Penai į motininę plokštę. Net kompiuterio dėžė jungiasi į motininę plokštę, tai motininė plokštė yra svarbus dalykas kompiuteriai, kaip ir visos kitos kompiuterio dalys. Ir dar ką reik padaryt, ko aš nepadariau prieš tai, nes aš jau, kas nemato, daug kas ir nemato, aš jau sudėjęs du kompiuterius ir čia yra L2 Republic ir pono akiniuočių, bet aš nefilmavau ir aš jungiau kompą ir kaip matot, rodė, kad nėra operacinį sistemų, tai pasirodo, čia kaip ir tikram gyvenime reikia įdėti USB drive'ą, kuriame yra operacinį sistemą, tai yra Windows ar kažkas tok. Tai vat, kaip matot, viskas veikia ir galima šitą kompiuterį dėti į šoną. Tai vat, kas norėsit daugiau tokių dalių, tai parašykit, kokių YouTuberių kompus norėtumėt, kad sudėčiau.
nes čia visų YouTuberių kompų tikrai nesudėsiu, sudėsiu kokius 3 gal kompus, 4 ir jo, gal jūs norite šis, kad aš savo kompą susidėčiau, toje daly galėčiau tai padaryti. Na ką ir dedam pono akiniuočių kompą. Tai akinis nepasakė labai daug dalių, jis pasakė tik tai savo procesorių, vaizdo plokštę ir 16 GB RAM. Jo procesorius štai toks ir dabar mes bandysim pagal procesorių bandysim jiem atrinkti motininę ir pagal motininę dėžę, nes bet ko jį bet kur nesutalpinsi tiesiog. Jo procesoriaus soketas yra AM4, tai motininės ieškant galim įrašyti AM4 ir ieškoti tokių motininių. Vat B550, manau, puikiai motininį. Ir jinai telpa į SATX kompo dėžes, tai rašom ATX ir kaip matot, kai kurios dėžės palaiko daugiau negu tik ATX, kai kurie palaiko ir mini ATX ir panašiai, tai manau galim paimti tiesiog Adata baltą dėžę, Defender Pro. Bam, turim akiniui baltą dėžę, kaip ir pats akiniuotis, visa dėžė balta. Galim dėti motininę, tai kaip sakėm. Ir kol suku varžtus, labai norėčiau paprašyti jūsų prisijungti į mano Discord grupę, kurios nuorodą palikau aprašyme. Ir tie, kas nusimano Discorduose, parašykit man asmeniškai, jeigu norit padėti man sutvarkyti mano Discord grupę, nes noriu, kad ten žmonėm būtų smagu bendrauti. Pats Discorduose nelabai ką įsimanau, tad būtų labai malonu. Kompas jau yra prastesnis negu L2 Republic, bet L2 Republic ir didesnis YouTuberis ir jis žaidžia galingesnius žaidimus Minecraft'ai, tai čia per akis yra. Dedam termo pastos ir dedam aušintuvą. Aš žinau, uždėsiu bet kokį Arctic Freezer aušintuvą. Bam, kokio jisai didumo. Radiatorius visas. 16 GB RAM. Geriau dėti 2 lasdelės po 8 GB RAM. Negu 1.16, taip lyg ir greičiau veikia. Ir kai dedat, jeigu kažkada dėsit, dėkit vienodus ir dėkit ne vieną šalia kito, o vieną į pirmą slotą, o kitą į trečią, arba į antrą ir ketvirtą. Nežinau vėlgi kodėl, nepamenu, bet tiesiog taip yra geriau. Na ką, manau, priėjom prie to, ko visi laukia, tai yra vaizdo plokštė. Tai yra 2060 super vaizdo plokštė. Čia yra visokų modelių, jis nepasakė savo modelio, tai dėsiu, manau, mažesnę, 2 ventiliatorių. Ir aš vėl pamirštu šitvas nuimt prieš įdedant vaizdo plokštę. Bam! What? Ne, šitaip aš nenoriu. Aš net nežinau, kad taip galima vaizdo plokštę įdėti. What? Dėk man čia, va, šitaip. Tai turim gražuolę vaizdo plokštę. Atminties nepasakė, bet kadangi turi gerą, įdėjau gerą motininę, manau galim tai išnaudoti ir įdėti M.2 1 terabaitų. Greitai ir lengvai įsisuka. Viskas. Maitinimo blokas. Vėlgi, akinis nepasakė, bet čionais būtų geriausiai įsirinkti gerą maitinimo bloką, nes jeigu įsirinksit blogą ir kažkas atsitiks, gali sugesti ne tik maitinimo blokas, bet ir su juo daug dalių, nes jį viskas jungiasi tiesiog. Aišku, reiktų atsižvelgti ir į vatus, ar ne per daug, ar ne per mažai, kiek kokios dalys kiek ryja ir viską suskaičiuot. Manau, viskas galima sujungti tiesiog. Gerai, paskutiniai patepimai USB drive'as ir viskas, kompas įsijungia, kompas veikia. Gerai, turim 2 kompus. Tai kadangi fervis labai nori pafleksinti savo kompą, manau, sudėsim dar fervio kompą. Jo motininė yra B550, vėlgi žaltys nepasakė savo dėžės, todėl turėsiu pats spręsti rink dėžę. Imam NZX, labai gražiaus. O, kaip tik ferviška dėžė. MSI Mag B550 Tomahawk. Tokia mandra mamelė. Procesorius Ryzen 7 5800X. Jau fervi, neblogas procesorius. Jau fervis nuo kombo nusipirko. Matot, jo procesorius yra toks, bet jau vaizdo plokštė yra GTX 1060. Nežinau iš vis, kuris galėjau nusipirkti tokį kompą su tokio vaizdo plokštė. Aš manau, kad tokios vaizdo plokštės jau net neparduodamos. Aš nesakau, kad jinai yra geresnė negu maniškiai vaizdo plokštė, bet su tokiam procesorium tai nėra gerai, nes, kaip sakant, vyksta bottleneckas ir nežinau, paraščiau performina ar kažkas tokio, nes turi būti vaizdo plokštė geresnė už procesorių. Bet kadangi dabar vaizdo plokščių kainos yra labai didelės, dėl to nes visi mainina, net neina geresnės nusipirkės. Vis turi 36 GB RAM'ų po 3600 MHz. Okei, fervi. Nu, mes jiems dėsim tiesiog 2 terabaitus HDD. Oi, va, žiūrėkit, čia kaip mandrai HDD susideda diskai. O jeigu tu čia jau kiek gali pridėti? Maitinimo bloko net nereikia tokio galingo, aš manau galiu paimti 600 W, nes jo vaizdo plokštė tikrai nerija tiek daug. Ir dedam tiesiog Arctic Freezer, nes šiaip arčiausia manęs radiatorius vėlgi. Oi, jo vaizdo plokštė vieno tik tai reikalauja šito 8 ar 6 pinų iš vis laido. Ne taip kaip L2 Republic. Windowsus,
Jungiam kompą, o kaip gražiai šviečia. Viskas, puiku. Gerai, čia biški grybauja, aš nemanau, kad 16 GB RAM lasdėlė kainuoja $203, bet atrodo, kad kaina turėtų būti apie 2000. Nu, iš dalies gal tūkstantis turėtų būti eurais. Ir jau dabar, manau, galim sudėti to mūksų. Profesionalaus mergų kabintojo kompiuterį. Ir išmykis nepasakė savo dėžės. Jo procesorius yra toks, tik tai su H raide dar, daugiau čia procesorių nėra, tai imsim tokį. Soketas yra LGA1200, tai galime eiti iškoti motininės pagal tai. Micro ITX, davai surinkam Micro ITX kompiuterį. Tai bus mažesnė dėžė. Darimam tokią dėžę. Opa, kaip mandrai atsidaro. Kaitinimo blokas viršui. Tai turim idėją motininę, kuri kaip matot mažesnė. Bam, dedam procesorių. Dedam aušintuvą. 16 GB RAM, tai dėsim po 8. Vaizdu plokštį RTX, tramšėm. Bam, viskas. Maitinimo blokas ir įdėtas. Dedam terabaitą HDD. Ir viską sujungiam. Jau naujesnė, jau geresnė vaizdo plokštė pas to mūksą. Negu pasakiniuoti, negu pas fervį. Bet negeresnė už altūrę. Pungiam kompą. Tai at maždaug toks tas to mūkso kompas. Sudėjom šiandien 4 youtuberių kompus. Ir jeigu norėtumėt pamatyti, kaip aš savo susidedu ar kitų youtuberių, tai parašykit komentaruose. Įvertinkit šitą video, jeigu patiko, ir susimatysim kitame video.